Visumoje galiu pasakyti, nesitikėjom tokios lengvos pergalės, tikrai. Pirmą pusę, jeigu jie būtų sumetę tuos savo visus metimus, manau, būtų dar būtų sunkiau. Bet tik tai, sakau, šiandien mes, kaip sakant, akcentavom tą dalyką, kad reikia bent jau pasistengti nepralaimėti kovos dėl kamuolių, nes mes žinom, kad Alytus ten viena pirmaujančių net komandų pagal atkovotus kamuolius, ir labai keista, mes kokie ar 9, man atrodo, kamuoliais laimėjom. Tai aš manau, tai buvo vienas iš faktorių, antras faktorius yra, kad aš manau, knyboje gerai sužaidėm. Tikrai sužaidėm kažkiek pirmoji pusėje, įstrigom tam polime, bet gynyboje tikrai neblogai. Buvo visokių momentų, bet tikrai neblogai. Kiek lėmė tas faktorius, kad na, iškrito jų centras, sakykime, gavo tą diskvalifikacinę pražangą, po to galbūt buvo lengviau po krepšių? Manau, po krepšių lengviau buvo, bet žinot, kaip čia dabar būtų, gali pasakyti, kad būtų taip, taip, aišku, toks sutapimas ten, tie mes po jo išėjimų, ten smėgėm porą tritaškių ir mes pabėgom. Aišku, neaišku, kaip ten būtų, kaip jis būtų likęs. Nu, tai. Čia sakyt, žinot, visko gali prisigalvoti, prifantazuoti. Šiemet turi tokią pakankamai apylygą komandą, tas turbūt džiugina jūs kaip treneri, kad gali iššauti iš esmės bet kas? Nu, visumoje taip, džiugina, bet žinot, sakau, visokių yra, kaip sakant, minčių visokių, visko vienas rungtynės taip, kitas taip. Dabar kažkiek, manau, ir Čižauskas gal truputį pradėjęs, kažkaip truputį, nu taip galima sakyti, solidžiau. Žaist, aišku, yra klaidų, aišku, pirmiem numeriam daugiausia pretenzijų turiu, bet palyginus tam visam mūsų kontekste, kaip sakant, komandos. Nėra taip blogai, jeigu mes sugebam išvykoje laimėti apie 20 taškų, tai aš manau, gal aš čia per daug reiklus.